Sveiki, bičiuliai, štai ir atėjo laikas išminties minutėliai ir šiandien kalbėsime labai svarbią temą. Pakalbėsime apie norą visą laiką pirmauti, norą visą laiką būti geriausiu, norą būti geresniu už kitą, būti profesionaliu, noru būti lyderiu, vadovu, nežinau. Vienu žodžiu, norą būti aukščiau už kitus. Tai šiandien šita tema išminties minutėlėje. Bet pradžioje norėčiau trumpai tokį intarpą padaryti apie naują laidą mūsų kanale. Ir ta laida vadinasi Pradėkime savaitę kartu. Tradiciškai šita laida, manau, vyks sekmadieniais vakare. Galbūt kartais, nežinau, priklausys nuo galimybių, bet galbūt ne kiekvieną sekmadienį, tiesiog kaip duos galimybės, bet turėkit omeny, kad šiame kanale atsiranda nauja laida pavadinimu Pradėkime savaitę kartu. Ir šioje laidoje mes kalbėsime būtent apie gerus dalykus, apie tai, kaip pasipildyti gerų emocijų, kaip gauti įkvėpimo naujiems darbams prieš pradedant naują savaitę. Tad kas norite sutikti savaitę kartu, beveik kiekvieną sekmadienį žiūrėsim, kaip čia seksis. Aišku, vasarą žiūrėsim irgi, gal kartais praleisim šitą laidą, bet pasistengsim kuo dažniau šitą laidą padaryti. Tad būtent sekmadieniais tradiciškai maždaug bus apie 7:30 vakaro, 8 galbūt. Žiūrėsim, kaip prasidės atostogos, kiekvieną kartą patikslinsiu aš jums tą informaciją, tad viską jūs sužinosite. Tai tiek informacijos, toks intarpas, na, o dabar pradėkime išminties minutėlę. Pradedam. Nuo pat mažens mes norime būti kiečiausi, norime gauti geriausius pažymius. Rungtyniaujame su savo klasiokais, rungtyniaujame, kas bus geresnis mokinys. Mokytojams tradiciškai tai patinka, kai mokinys nori gauti geresnį pažymį, geriausią pažymį ir panašiai. Tas pats su varžybomis, bet būna kažkokios varžybos, mes norime nugalėti, mes norime būti čempionais, mes norime būti tie, kurie gauna taurę, gauna medalį ir atsistoja į pirmąją vietą. Dažnai būna taip, kad jeigu būna antroji vieta ar trečioji, dažnai žmonės nuliūsta ir galvoja, va, kaip man nepasisekė. Bet palaukit, turiu jums klausimą, kaip suprasti nepasisekė? Tu trečioji vietoje arba antroji, o kiek yra dar vietų, kurios net neįskaičiuojamos, kažkas galbūt 150-oj, kažkas 140-oj, kažkas 10-oj vietoj. Ir galbūt tas, kuris 10-oj vietoj labiau džiaugsis, nei tas, kuris 2-oj vietoj arba 3-oj vietoj. Tai priklausys nuo žmogaus, tai priklausys nuo asmenybės. Išmintingas žmogus apskritai šioje vietoje džiaugsis, kad galėjo dalyvauti, nes matys prasme pačiame dalyvavime. Sako, svarbiausia dalyvauti, o nelaimėti. Labai geras toks kaip ir pasakymas, ne? Nes esmė tai yra veikla, kurią mes užsiemam. Bet mes dažnai pamirštame. Pamirštame tai, kad ta veikla, ką mes darome, kuo mes užsiemam, tai ir yra tas džiaugsmas. Tai ir yra ta prasmė, dėl kurios mes čia esame. Teko dėstyti sportininkams sporto fakultete ir kai bendraudavau su
su įvairių rūšių sportininkais, kurie pasirinkdavo skirtingas sporto šakas, dažnai girdėdavau, kad jie sako, mes padiskutuodavom ir aš jų klausdavau, kaip su to varžymusi, kaip su to noru būti visą laiką pirmu, kaip pas jūs ten viskas vyksta, nes sporte tas ir yra, kad tu turi stengtis laimėti varžybas. Tai dažnai iš tikrųjų man sportininkai pasakydavo tokį labai svarbų dalyką, kad jie stengiasi, reikia atsiminti žodį stengiasi, ne visą laiką gali išeiti, stengiasi varžytis ne su kitais sportininkais, ne su kitom komandom, bet stengiasi varžytis su pačiu savimi. Nes jeigu tu norėsi aplenkti kažką kitą, visą laiką atsiras kažkas, kas tave aplenks. Pavyzdžiui, žmogus nori būti lyderis, nori būti karalius, nori vadovauti visiems, ane? Tu gali vadovauti vienoj srity, bet nueisi kur nors į kitą veiklą, tu ten jau bus, tu jau turėsi kitą socialinį vaidmenį. Pavyzdžiui, tu gali būti mokyklos direktorius, ane? Ir tu ten jausias karalius, visi tavęs klauso mokytojai, klauso mokiniai, klauso. O tu nueisi į kokią grupelę, į susirinkimą, į kokią konferenciją, kur sueis dar tokių 15 kaip tu, direktorių. Ir tu ten nesijausi lygiai taip pat kaip pas save mokykloje, nes ten bus ir kitų direktorių. Ir kas tada lyderis? Pasikeičia vaidmuo, tu jau tampi komandos tos grupelės narių, tavo statusas pasikeičia. Taigi tu negali visur būti lyderis, tas pats kaip tu negali būti visur čempionas. Pavyzdžiui, tave išrenka geriausių šokėjų, ten laimi šokių apdovanojimą pasaulio ar Europos. Ir ką? Tu ateini į studijas, pavyzdžiui, studijuoji kažką ir tau ten galbūt netaip sekasi. Taigi visur mes negalim būti geriausiais ir tai yra normalu, mes negalim būti visur kažkokie tai profesionalai, nes visą laiką atsiras tas, kas bus aukščiau už mus galbūt, geriau išmanys tą dalyką. Pavyzdžiui, tu gali išmanyti šukuosenas, vat. Kas daro šukuosenas, ane? Šukuosenas ten idealiai padarai, bet tu ateini į savo automobilį po darbo ir jisai sugenda ir tu net nežinai, ką su juo daryti. Nemoki padangos pakeis, pavyzdžiui, jeigu prakiūrusi, nes tu negali, tu šitoj vietoj nesi geriausias. Taigi mes visose vietose nebūsim geriausiais, kad ir ką tu nori daryti, kad ir kaip tu stengsis, vis tiek atsiras veiklų, kur tiesiog tu nesugebėsi operacijos padaryti, juk negali. Nu, paimkim Euroviziją, vat neseniai buvo Eurovizijos konkursas, ten irgi rungtyniavimas, kas daugiau gaus komisijos ir žiūrovų balsų, ane? Ir, bet čia iš vis noriu pasakyti tokį dalyką, juk čia skonio reikalas, muzika, dainos yra skonio reikalas ir kaip gali rungtyniauti skoniai. Pavyzdžiui, aš sakysiu, man skanus bananas, kitas sakys, man skanus neukriaušia už bananą. Ir kas teisus, ar tas, kuris sakys, kad skaniau bananas, ar tas, kas sakys, kad skaniau kriaušia. Kas bus teisus? Ogi šituo atveju jie bus abu teisus, nes jam skani kriaušia, o jam bananas. Ir tu rungtyniauk, čia kariau, gali susipykti žmonės. Bet kas iš to? Kas iš to? Ar čia reikia rungtyniauti, kas skanesnis kriaušia ar bananas? Na, aišku, įdomu žiūrėti, šou gaunasi, kad įdomu žiūrėti, kai rungtyniauja bananas su kriaušia ir sako, aš esu skanesnis. Įdomu, aš taip pat žiūriu šitos rungtyniavimus, bet jeigu pasigilini giliau, ar to reikia, ar verta? Aišku, kaip žiūrovui, tai galbūt įdomu, bet dalyvis... Gerai, kad suaugęs, bet jeigu paimtumėm vaiką,
vaikas dar negali suprasti giliau visų aspektų. Jeigu vaikas patenka į tokią aplinką, kur reikia rungtyniauti, tai jam pralaimėjimas, mažam vaikui pralaimėjimas, reiškia daug daugiau nei suaugusiajam. Suaugusysis gali suprasti, kad nieko čia tokio, bet vaikas tai priima daug, daug stipriau. Kuo mažesnis vaikas, tuo stipriau priima. Taigi dažnai mes pamirštame esmę. Pamirštame esmę viso to, ką mes darome, visų tų veiklų, kuo mes užsiemame. Pavyzdžiui, mokytoja, kuri nori būti geriausia mokytoja ir stengiasi, kad jos mokiniai geriausiai išlaikytų egzaminus, kad pažymiai reitinguose būtų aukšti ir mokykla klestėtų. Mokykla klestėtų ir paskui patektų į kažkokį žurnalą ir reitinguose parodytų, va, kokie aukšti reitingai. Bet jeigu giliau pamastai, pažymys tai nieko nereiškia. Reiškia tas, ar tai davė kažką mokinio ir mokinys gavo išminties ir išmoko gyventi išmintingai gyvenimą. Ar mokinys baigęs mokyklą mokės gyventi. Va čia esmė, ne pažymys. Pažymys bus įrašytas, visi paplos, bet o kur pagrindas? Tai vat, dažnai mes pamirštame pagrindus. Mokytojas taip pat gali pamiršti, kad pagrindas tai yra asmenybės ugdymas. Kad asmenybė baigusi mokyklą būtų kuo daugiau brandesnė. Vat ir pavadinimas brandos atestatas. Ar pažymys parodo brandą? Galbūt, jeigu objektyviai vertinama. Bet klausimas, ar tas pažymys objektyvus, pamastykite. Aš čia nieko nesakau, tiesiog sakau, šita laida skirta tiesiog pamastymui. Jokių faktų, jokių dalykų, kur sakau, kad būtent taip ir taip yra. Aš sakau, tiesiog kalbu tam, kad jūs pamastytumėt, kad mes pamastytumėm kartu. Gerai, paimkim, pavyzdžiui, dar vieną profesiją. Pavyzdžiui, kirpėjo profesija. O kirpėjas nori būti geriausias kirpėjas, ne? Tai ką jisai darys? Ogi stengsis daryti geras šukuosenas, kirpti gražiai ir panašiai. Taigi čia bus pagrindas. Pagrindas bus kirpti ir apkirpti gražiai. O ar jisai bus geriausias ar negeriausias, čia ne esmė. Esmė yra kirpti, kad klientui būtų gera ir malonu ir džiaugtųsi galutiniu rezultatu. Tas pats ir visur kitur. Jeigu tu darai tą, ką tu darai dėl esmės, o ne dėl to, kad būti geriausiu, tai tu daug geriau ir jausias, nes tu mėgausiesi tuom, ką tu darai. Tu džiaugsiesi tuom, ką darai. Pavyzdžiui, dar paskutinį pavyzdį duosiu. Pavyzdžiui, išeina du broliai į mišką grybauti ir sako, parungtyniaukime, kas daugiau surinks grybų. Trečiasis brolis sako, ne, aš nerungtyniausiu. Sako, gerai, mes dviese parungtyniausim. Taigi, situacija tokia. Tie du broliai renka ten, susikaupia tos grybus, visą laiką galvoja, kaip aplenkt, kaip būti geriausiu. Taigi, jie renka tos grybus, baigėsi laikas, jau visi išvažiuoja. Ir tie abu broliai daug maž apytiksliai panašiai surenka grybų ir sako, wow, mes kiek daug surinkom, va, pažiūrėk. Bet kad visą tą laiką jie galvojo, kaip būti geriausiam, jautė stresą, skubėjo, bėgiojo ir taip toliau. O tas trečiasis savo ramiai pailsėjo rinkdamas grybus. Jisai mėgavosi, būdamas gamtoje, mėgavosi girdėdamas paukštelių čiulbėjimą, genio stuksenimą, gegutės kukavimą, gėlyčių kvapą. Jisai buvo miške, jisai buvo čia ir dabar ir mėgavosi gamtos teikiamų poilsių. Ir pasižiūrėjusi trečiojo brolio krepšį, buvo pastebėta, kad jisai pririnko mažiausiai. Bet
Bet kas gavo daugiausiai, kas buvo laimingiausias? Gali būti visaip. Todėl šitoje išmintėlėje, išminties minutėlėje tiesiog šiandien norėjau bet, su jumis pakalbėti būtent apie šituos dalykus. Tad ačiū, kad mąstote kartu su manimi, būnate kartu. Na ir visiems linkiu geros savaitės ir susitiksime labai greitai kitame video. Tad ate, ate, ate. Iki kito karto.